Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos Panevėžio skyriaus būstinėje negyvos dvasios durys užrakintos. Visą skyrių, kuriam vadovavo skandalingoji Greta Kildišienė, partijos vadovybė tyliai panaikino. Tokio žingsnio imtasi, kai patys Panevėžio valstiečiai ėmė viešai kritikuoti Kildišienę. Vienas kritikų Tomas Josas apie skyriaus panaikinimą sako sužinojęs tik iš žiniasklaidos. Kadangi po šitų skandalų lyg ir būtų neetiška, jau super neetiška vėl palikti skyriaus pirmininkę, tai geriau panaikinam skyrių, po porą mėnesių vėl iš naujo susirenka komanda Greta Kildišienės išrenka pirmininkui. Skyriaus pirmininkas užsitęsė ilgai tokios dvejonės ir tai vis tiek buvo svarstoma, kažką reikia daryti su skyrium. Ir esant šitai situacijai, aš tai galvoju, kad visiškai dėsningas sprendimas. Panaikinus skyrių, Kildišienė kritikavę Panevėžio valstiečiai apskritai išmesti iš partijos. Kad netikėta tai be jokių kalbų, aš maniau, kaip tik mes susėsim etikos komisijoje, daug ką išsiaiškinsim, kaip pataisyti Panevėžio skyriaus pašlysiusią reputaciją. Bet vietoj pataisimo mes buvom pašalinti iš skyriaus ir iš partijos. Valstiečių Panevėžio skyrius naikinamas jau antrą kartą, maždaug prieš porą metų scenarijus buvo panašus. Tada iš partijos pašalinti į skandalus įsipainiojęs Mantas Leliukas bei ilgametė valstietė Gema Umbrasienė. Tikslas buvo sukurti kišeninį skyrių, kuris būtų paklusnus LVŽS partijos vadovybei. Pirmasis skyriaus panaikinimas, kur buvo virš 100 narių, irgi buvo pirmieji Gretos Kildišienės žingsniai į politinės aukštumas. Buvę valstiečiai nebejoja, kad skandalingąją panevėžietę dar išvysime politikos arenoje. Juolab, kad Kildišienė iš pirmininko pareigų pasitraukė, tačiau partijos nare lieka. Ji nėra pašalinta, ji gali atstatyti savo narystę partijoje ir dalyvauti tos skyriaus veikloje. Aš manau, kad dabar Greta Kildišienė arba kažkas labai artimas Gretai Kildišienė pradės formuoti darys tą patį. Manau, kad tai galėtų būti tam tikra kompensacija už tai, kas įvyko Lietuvos Respublikos Seime. Turi būti išlaikyta ir jos narystė ir ji turi turėti kažkokią tai poziciją. Ji turi turėti kažkokį tai pavadinimą, kad vėl atsidurtų kažkur aukštai. Labai aiškiai ruošiama vieta į Europarlamentą. Apie ateities planus su pačia Greta Kildišienė pasikalbėti nepavyko. Telefonu ji neatsiliepė. Reporterė Kristina Ragauskienė, Panevėžys.